Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras, Delfio žiūrovai. Ketvirtadienis, 20 valanda, ves vėlgi sporto bare. Tik šį kartą su Ervinu, nežinau, čia mūsų svajonės įsipildymas. Pagaliau mes turime damų svečiuose. Tai yra Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionės Monika ir Erika. Sveiki, labas vakaras. Sveiki. Gera? Labai gerai. Iškart kitokia energetika. Paskutinį kartą ir du... Čempioniška, taip, taip, ir čempioniška. Taip, ir čempioniška. Ir visą laiką, aš dabar taip galvoju, kad sporto bare turi visą laiką būti damų. Be abejo. Tai turėsim svečių visada. Kaip jūs jaučiatės? Gerai praėjo čempionatas. Pasilsėjom. Dar spėjot ir pasilsėt? Nėra kada švesti, taip kad laukia daug kitų startų. Tai nuotaika gera. Ačiū, kad pakvietėt mūsų čia. Tai dažniau į sporto bariuką užsukit. Tai mes, kad įvažiuotumėm ir papasakotumėm ir susipažintumėm galbūt daugiau su jumis, kas nepažįsta, norime, kaip čia padaryti tokią introductioną, tai kad po ilgos pertraukos, kaip suprantu, ar ne, Europos čempionatas bus vėl paplūdimio, tinklinio, ir jūs padarė tokį kaip ir istorinį vėl įvykį, kad po kurio laiko turėsime net dvi komandas iš Lietuvos, ar ne? Taip. Paskutinį kartą asmeniškai aš pati ir dalyvavau 2017 metais su Ieva Dumbauskaite. Ir to paskutinis čia buvo kartas ir po to karto susilaukiau vaikelio ir mano karjera nutrūko trumpam. Tai jau praėjo 4 metai ir mums su Erika pavyko vėl su ir Lietuvos tinklinio federacijai padaryti didelę šventę visai Lietuvai, tiek mums, tiek jiems yra, wow, turbūt po 4 metų sugrįžtam į Europos čempionatą, laukia didelis įvykis. Nu, visiškai nerealiai, tai ir aš kaip suprantu, buvo visokiausių iššūkį, nes Erika gyvena Ispanijai, Barcelonai, taip, pačiam gražiausiam mieste pasaulyje. O Madrido. Čia Madrido realo fanas, nežinau. Tai kaip vienas tas turbūt pagrindinių iššūkių vis tiek, na, tai yra komandinis, na, duetų sportas, tai jūs treniruotės per Zoom'ą, kaip čia vyksta, kokie reikalai. Populiariai. Žinai, pasijungi kameras, taip, nu, mušk, tu dabar aš atmušiu. Tai va, tas ir yra, kad... Vieną prieš ir... Panašiai. Ne? Šis sezonas toksai eksperimentinis mūsų gavas, tiesiog susiburti ir pamatyti, kur esame tam visam sporto elite tinklinio paplūdimio. Yeah. Ir jo, aš treniruojasi Barcelonoje, Monika šičia Lietuvoj. Susitinkam kartais kelias dienas, kartais šiek tiek daugiau prieš varžybas. Tai ir... kas būtų, jeigu jūs gyventumėt kartu ir kiekvieną dieną treniruotumėt? Tai būtų iš karto... Olimpiada. Svajonės išsipildymas turbūt. Aš manau, kad viskas tikrai įmanoma. Bet dabar ruošiatės ar ne Europos čempionatui, kuris... Čia už kelių dienų? 16 dieną mūsų bus pirmos varžybos. Žaisim prieš Ispanijos rinktinę. Skamba. Pažįstamos varžovės, bent jau man. Pažįstamas, ar ne? Taip, teko. Bet neseniai teko jas įveikti, ar ne? Jo, bet aš kaip sakau, mes žaidėm prieš Turkiją, bet buvo labai milžiniškas vėjas, 40 metrų per sekundę, tai ten jau buvo netinklinis, kaip sakau. Tam buvo sunku nulaikyti kamuolį rankose. Tai mes laimėjom lengvai, bet iš tikrųjų taip ir buvo. Tai komanda yra tikrai labai stipri ir nežinau, vertinti tai, kad laimėjom prieš šias pirmas varžybas lengvai ir kad dabar tai bus, nedrįšiu tikrai. O čempionatas vyks Miunchene, ne? Taip. Tai ten oro sąlygos tokios kaip čia, nu vis tiek vasara dabar visur Europoje. Tai dabar visur karšta. Visur karšta. Tai kokios yra geriausios turbūt oro sąlygos jums, kad nebūtų vėjo, saulė reikia, kad kepintų, ar būtų gerai, kad šiek tiek apsiniaukė? Iš tikrųjų, sekmadienį Lietuvos čempionato finalinė diena buvo ideali. Šiek tiek vėjas, kad toksai ir tiek padavimas galima sužaisti su to vėjo. Ir saulė tikrai, man bent jau asmeniškai, iš tikrųjų čia priklauso nuo kiekvieno žaidėjo, man asmeniškai nepatinka, geriau būtų apsiniaukė. Lietuviška tokia, kad būtų. Tokia taip, lietuviška vasaros diena. Mm-hmm. Bet pats finalas buvo žiauriai geras, ar ne, ir dabar vat, būtent dvi poros ir važiuos tos, kurios žaidė finale, jūs ir Jėvas su Gerda, ar ne, tai... Toks finalas geras pasiruošimas čempionatui, ar ne, ir žiūrovams turėjo tikrai turbūt patikti.
Tai buvo pilnos tribūnos, realiai net netilpo žmonės, stovėjo aplink visur tribūnas, tai vau, toks vaizdas geras labai buvo. Geri prisiminimai iš tų visų senesnių čempionatų, dar kol buvo senos arenos prie Baltojo tilto, tai vau, buvo smagu žaisti iš tikrųjų. O Europos čempionate daug komandų, kaip čia, daug šalių, kurios turi kelias komandas, nes, kaip suprantu, dabar Lietuva turės dvi, ar ne? Pirmą kartą istorijoje. Tarp 32, tai jūs įsivaizduojate. Wow. Tai kiek, o kitos šalės? Tai yra valstybių, kurios, tarkim, turi ten Vokietis, kokios ar ne, turbūt porą turi Šveicarės. Vokiečių bus gal netgi 3 ar 4, iš tikrųjų. Bet, palaukite, kadangi aš supratau, kaip gali... Nu vis tiek, jeigu važiuoja kaip čia Lietuva atstovauta, ne rinktinės, kaip gali būti kelios komandos? Šitas pats, kas dabar Europos čempionatą, mes Kiolinės siūstumėm dvi Lietuvos rinktinės. Ne tas pats čia? Čia kitaip truputį, čia kitaip. Čia kitaip. Jeigu vyksta tas didelis tinklinio čempionatas, ar ne, vadinkim, ten 6-6, tai jame atstovauja, tai viena. O porose galima kitaip, kol porose gali ir olimpinėse žaidynėse žaisti, ne po vieną, pagal reitingą. Papildymo tinklinė yra pagal reitingą, pagal FIB taškus. Tai o dabar kelintos jūs esat reitingę? Europoje 15. 15. Europos čempionatas tojame 15 reitingų. Ir ten šiemet kažkaip pasikeitė sistema, ar ne? Anksčiau buvo 5 pakopų, dabar liko ten tie futuresai, challenge'ai ir elitas, taip, ar ne? Taip, praeitais dar metais buvo žvaigždu ten viena žvaigždė, 2, 3, 4 ir 5 jau buvo jau ten elitas. O dabar, kaip pasakai, suskirsti tos futuresus, challenge'ai ir elitą. Ja. Kur jūs esat? kur norim būti? Tai elitas gal, ar ne? Tai mes realiai pagal savo taškus jau futures turnyrus patenkam į pagrindinį turnyrą be jokių problemų, į challengerį esam tarp kvalifikacijos ir pagrindinio turnyro ant tokio mažo. Jo. O į elitą bandėm registruotis, bet dar į elitą nepapuolam. Bet bandysim, dar laukia vienas čempionatas Paryžiai. Taip, Paryžiai. Mhm. Ir bandysim registruotis. Jeigu bus kvalifikacija, tai manau, kad mes papultumėm į kvalifikaciją, bet jeigu išstatys 32 komandas, tik tai be jokios kvalifikacijos, tada jau nelabai yra galimybė. Taip. Bet jūs, kai vis tiek dar skaitytės nauja pora, ar ne, tai tuos taškus reikia rinkti per tą laikotarpį ir kol kas po truputį, ar ne? Nes vis tiek pradžia, kaip supratau, buvo sunki ir dar su kelionėm įvairiom, ar ne? Dabar jau truputį atsirado rėmėjų ir lengviau viską daryti, ar ne? Pradžia mūsų buvo tokia komiška, ne, nesakyčiau, ten Monika iš praeitų metų turėjo 100 kažkiek taškelių. O aš ten turėjau gal 26. tai mes netgi futures tuos pačius žemiausio lygio turnyrus niekur nepatekom pagal turimą taškų skaičių. Tai ta pradžia tokia buvo į Doha, kaip papuolėm į challengerį, nes ten daug komandų nusijama, ten įvairiausių tokių sistemų yra, kur užkulsių, kur reikia žinoti, nusijama. Mes netyčia patekom tenais. Ir užėmėm aukštą 9 vietą ir nuo tenais tada jau parsivežėm 460 taškų, tai mums buvo... tai nuo ten ir atsidarė visos durys tiek į Europos čempionatą galimybė, tiek į visus kitus futures jau turnyrus jau lengvai patekom, o šiuo metu turim 1000. Ja, apie 1000 taškų. Apie netoli. Pradėjom nuo 200, tarkim. Ja. O gerai, tai tas patikimas Europos čempionatą. Mes skaitėme irgi čia pranešimų spaudai buvo, kad vis tik ne tai, kad sunku dėl to, kad esat skirtingose šalyse, bet pagrindinis dalykas yra turbūt pinigai. Vis tiek, kad pasiruošti normaliai ir... Kad nukeliauti. Kad nukeliauti. Jo, tai reikia visur eurų. Taip. Tai skaičiau irgi, kad federacija pasakė, kad šiuo metu kažkaip negali prisidėti, ar ne? Nu, asmeniškai aš ieškojau, kur sportuoti, tai tiesiog tuo metu kreipiausi į federaciją, bet federacija tuo metu neturėjo sąlygų, tai pasakė ir tiesiog yra daug kitų būdų, kaip apeiti visus šitos dalykus. Ir mane priėmė toksai Paulius Matulis, kuris turi tinklinę mokymo centrą. Aha. Ir pas jį aš sportuoju iki šiol. Aš žinau, kad Olibet irgi jūs... Ir žinoma, ir mūsų taip. mūsų pagrindiniai rėmėjai. Olibetas vienas iš pagrindinių rėmėjų yra. Mm. Tai tikrai esam labai dėkingos, nes be jų aš manau, kad mes būtumėm žaidusios turbūt Latvijos čempionate, Lietuvos čempionate. Nu, ten gal kokį vieną būtumėm išvažiavę turą ten iš savo finansų. Ir turbūt viskas būtų ties tuo pasibaigę. O ką dabar federacija jau, kaip jį patekote? Tai buvo, kaip ryte, žiūrėkit, mes čia irgi esam. Gal įdomu. Gal kažkokį, čia natraukytę įsikelkit, kažką žino, čia vis tiek. Ką dabar jūs pasakysite? Jeigu, pavyzdžiui, iš viso užimsit prizinės vietas, kas tada bus?
Ne, šiaip mes nesam piktybiškos, nusiteikę bendrauti su visais, kalbėtis, rasti diskusiją. Tai šiuo metu patekus į Europos čempionatą, mums federacija pasiūlė pagalbą ruoštis Europos čempionatui. Tikrai tai, nemažai. Tikrai reikalinga. Reikalinga, taip. Tai nes jau pinigėlį buvo į pavadį, sezono galas vis dėlto. Aš bandau suvokti, bet kas pagrindė kainuoja, turbūt kelionės, viešbučiai, maistas, ar ne, tokie pagrindiniai baziniai poreikiai. Tengi ne, nereikia private jetų, nereikia viešbučių, tenais turbūt labai brangių tiesiog, kad... Jeigu, bet... jeigu yra galimybė. Aišku, norėtume. Kaip ir paimtų. Nu jo, ko dar reikia? Ne, tarkim, važiuojant į futures turnyrus, tu absoliučiai nieko negauni, viskas yra iš savų finansų. Organizatoriai, ar ne, nieko neduoda? Ne, bet važiuojant į challengerius, į elitą, tai jeigu tu patinki pagrindinį turnyrą, tu gauni viešbutį, maitinimą, bet iki tol, jeigu tu iškrenti, viskas baigės, baigė vėl iš savų viskas finansų, bet va, dar sako, kaip tos kelionės mūsų, tie skrydžiai, visokių nuotykių ir Doha buvo brangiausia kelionė, mes ten į tris kartus pirkom bilietus ir taip toliau, tai dabar mes skrydžiais kaip problemos, žinot, wow, čia, tam pasaulyje. Taip, taip. Tai, nu, o gerai, tai dabar kokie jūsų lūkesčiai Europos čempionate? Kokią vietą norite užimti? Pasakykit ir laikykit čiūriukus. Norit, nežinau, patekti tarp trijų geriausių? Ar, nu, kokie realūs galbūt yra vis tiek? Na, ten ta pažįsta... sistema dar, ne? Iki tokio reikia papasakoti turbūt, ne? Kiekvienoje grupėje yra po keturias komandas ir... Tu žaidi, mes žaidžiam prieš Ispanijų komandas ir toliau yra Šveicarės ir Vokietės mūsų grupiai. Jo žaidžia tarpusavį ir laimėjusios komandos žaidžia tarpusavį. Pirma vieta po grupėje patenka į 16-uką. Tiesiai. O tos paskui antros, trečios ten tarpusavį dar? Tarpusavį tiesa. Turi dar vieną šansą bandyti patekti 16-uką. Tai žodžiu, jeigu pirmas rungtynės labai svarbis, jeigu jas laimi, tai jau bet kokiu atveju dar porą mačių turėsi jau tikrai. O taip. Jeigu pirmas pralaimi, tai jau tada paskutinis tas tampa išgyvenimo mačas toksai. Ne? Būtent, nes ketvirta vieta krenta iš grupės. Tai va, iš tikrųjų, kol kas, bent jau mano asmeniškai galvoju, išeiti iš grupės, tai yra labai didelis pasiekimas, nes tikrai visos komandos yra labai pajėgas, daug metų žaidžiančios kartu ir situacija jų šiek tiek... Kur mus palaikyti jūs, kada čia reikia? Rodis per, nežinau, per Delfi? Ne, aš kiek girdėjom savaitgalį, kad transliuos Lietuvos televiziją tiesiog. Dar irgi šito nėra buvę, dar vienas įvykis. Bet tai jums dar papildomas stresiukas, žinai? Sakys, plėma dabar filmuos mus, čia kaip mes čia pasirodysim. Turbūt daugiau streso, kas žiūrės, man atrodo, žinot, kaip būna dažniausiai. Taip. Sakėt, Ispanija stiprios, kas dar, dėl kokių komandų nerimaujat, kurios, na, tokios elitinės, galima sakyti, šiuo metu Europoje. Ar visos jos? Tai turbūt visos, kurios pateko Europos čempionatą, yra jo, bet ir būtent mūsų pogrupis tikrai yra ganėtinai stiprus. Vokietės, ar ne, yra neritinguotas? Viena yra olimpinė čempionė, dar prie tos olimpiados, bet jis dabar žaidžia su kita partnerė. Jis įskyrė, bet kaip 32 komanda, mums kliuvo tikrai... Tikrai, nes galvojom per vidresą, tai galvojom, tikrai bus bent jau kelios silpnesnės komandos. Tikrai dar nepasakyčiau, ar Šveicarijos rinktinė, ar Vokietijos rinktinė laimės, kai žais tarpusavį, nes... Bus įdomu. Toks pogrupis, jo. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O man įdomu, merginos, kaip, kodėl jūs pradėjot paplaudimio tinklinį žaisti? Čia kaip išvažiuoji į palangą, neturit ką veikti, pasibušinėjai ir tipo, patiko ant tie, kad gal kažką čia reikėtų rimčiau? Iškrabina labai. Taip, čia toks tas... Bet pradžiai pradėjot turbūt, kad ne paplaudimio pradėjot, daugiau turbūt, gal... kaip ir visas nuo to pagrindinio, ar ne? Taip, nu Lietuvoj bent jau kai mano metas. Šis nebuvo turbūt, ar ne, tokio... Pležinis tinklinis kaip atskira vos ne sporto šoka. Tiesiog visi žaidė salės tinklinis, ateina vasaros sezonas ir visi eina į pležą žaisti. Ir taip daugiau vos nepasižaisti, ar nebūdavo tai ir buvo tų čempionatų nemažai ir buvo gan sunku juos patekti, lygis tikrai aukštas buvo, bet visi buvo salės pagrindė žaidėjai. Dabar jau yra visiškai kitaip, yra sportininkai, kurie sportuoja tik taip pležę ir mėgėjų, kiek daug aš esu labai nustebus, maloniai, tų turnyrų tiek daug mėgėjų. Jo, čia prie Balto tilto aš atvažiuoju, kartais pravažiuoju, tai čia vis laik tas aikštelis, jeigu geras oras, vis laik užimtas. Tai va, dar ką, noriu paminėti, kad rugsėjo trečią kartu su Olibe darysim didelį renginį prie Baltojo tilto. Panašaus lygio kaip Lietuvos čempionatas. Gal ir pralenksim.
Tai tikrai bus aukšto lygio žaidėjų iš Lietuvos, tiek vyrų, tiek moterų, tai panašu, kad bus geras renginys. O kokia dabar situacija paplaudimio tinklinio Lietuvoje? Tai yra na, populiarinti, kaip mes ir kalbėjom, ar ne? Atsirado sąlygos ten prie balto tilto tos aikštelės, bet šiaip bendrai, tarkim, žmonės... Tai ne tik prie balto tilto, turbūt labiausiai tai tos vidinės, ar ne? Ir Delfio yra... Delfio. Iš darų patalpų yra labai taip, daug aukštynų, jau ir mano draugai turbūt keturi, kiekvienas. Gal turbūt kokie Vilniuje, vien jau Vilniuje. Tai dabar tokia situacija, kaip, nežinau, kaip tenisas lauko vidaus ten populiarus, visi žaidžia, tai ir žaidžia ir tinklinė. Nu, kai atsiranda sąlygos iš karto truputį. Taip, nes Lietuvėlė mūsų tokia su orais yra sunku pležinio tinklinė visus metus. Ne kaip pasijos ten Barcelona. Aš sakiau mūsų Lietuvėlė. Na, bet... Tai taip, tai tie uždarų patalpų aikštynai visi, taip. Tai yra galimybė sportuoti profesionaliai tą sportą. O Barcelonoje, pavyzdžiui, palyginti irgi labai, kaip čia, populiarėjantis ar populiarus turintis gilias labai. Tradicijas paplūdimo tinklinės? Labai populiarus yra, jeigu tik geras oras, o tai beveik visada geras oras. Tai iš tikrųjų, dabar šiek tiek varžo Barcelonos tas meryje visą tą valdžią, varžo aikštelių statymą paplūdimėse, nes jie yra suinteresuoti į turistus, kad jie ten pasitiestų rankšlostukai ir tai riboja tas aikštelių skaičių, bet šiaip tai jeigu neribotų, tai buvo ypač po pandemijos, kai tik leido pradėti statytis ten viską, tai nebuvo net kur rankšlošio pasitiesti, nei vienam paplūdimėje Barcelona ir oro sąlygos yra tikrai labai palankios, galima sportuoti. Barcelonai nėra nei vieno uždaro aikštyno, nes tiesiog jie nebūtų populiarūs, nereikalingi. Ir šiaip turbūt labai išpopuliarino, aš galvoju, visam pasaulyje tai, kad ir olimpinė sporto šaka tapo, ar ne? Nes tai tada iš karto automatiškai net kitaip atrodo turbūt viskas per olimpinės. Mes, vat, aš atsimenu, irgi dirbom olimpinėse, tai tikrai daug labai rodėm papludėme, nes tikrai labai vizualiai... Toks gražus vaizdas. Bet ir šiaip, turiu omeny, kad toksai labai greitas, dinamiškas sportas. Taip, netrunka, tarkim, paprastas tinklinis, ten kartais būna ir po 3 valandas, ir tu net ir iš tos perspektyvos, iš to televizinio tinklelio perspektyvos kartais yra sunku įdėti, nes gal nežinai, kada baigsis, kada prasidės. Čia daug maž taip aišku ir viskas greitai keičiasi dinamiškai, tai man atrodo, tas daug davė. Tai ir olimpinis labai populiari sporto šaka, 5 realiai, man atrodo, paplūdimio tinklinis yra. Tai didžioji svajonė olimpinis. Man asmeniškai taip. O kaip reikėtų dabar, kas turi vykti, kad patektumėte į olimpines? Sportuoti reikia. Bet kokio reitingo? Kokio reitingo? Reikėtų pasaulyje maždaug. Nes ten olimpinėse, man atrodo, yra kažkiek, jau olimpinėse yra tos kvotos, ar ne? Negali ten 5 vokiečių komandos atvažiuoti. Ne, negali. Ne. Mes ir diskutavom su keliais draugais, kad į olimpiadą yra... Negalima sakyti, taip daug lengviau patekti negu į tą elitą, nes elitė nėra, gali būti 5 amerikiečių komandos, 5 ir jautų, jo. O tai ima po 8, man atrodo, ar nežinau, kiek Europai iš tikrųjų dabar net užstrigo skaičius, bet yra šansų, yra. Nes praeituose olimpinėse žaidė Latvijos, man atrodo, ar ne, ir neblogai dar sudalyvavo gerai. Taip, tiek vyrai, tiek moteris, ketvirtas vietas užėmė. Jo, pusfinaliuose žaidė. O man klausimas tokiam kaip tikram lietuviam, ar įmanoma išgyventi iš šito sporto? Pavyzdžiui, gal žiūri kokią nors vat, mergaitė, 15, tai 14 metų. Negaliu sakyti. Ir galvoju, mama irgi, kur leis mano dukterį? Neklausiu to. Nebus tinklininkų Lietuvoje, jeigu paklausiu šitą klausimą. Nu, bet kas buvo prieš 15 metų, nežinau, kai jūs pradėjot, buvot kaip čia paauglės ar šiek tiek ir vyresnės, bet kaip buvo pradžia, tai iš viso tada nei tų aikštelių tokių, nei tokio oro tais laikais nebuvo, nei tokios prieigos, nes dabar viskas internete, viską galim pažiūrėti ir kelia emocijas ir tu taip gali susižavėti. Tai tais laikais dar sudėtingiau buvo negu dabar. Tai atsakykit, ar verta jaunimui pradėti ir tapti profesionaliom paplūdimio tinklininkim? Tikrai taip, eikit sportuoti. Priimsim, treniruosim. Taip, kad tikrai verta, aš manau. Kalbant apie pasaulinį lygį, tai tie sportininkai, kurie yra jau labai aukštai pasaulyje, jie nieko daugiau nedaro. Jie, kaip sakau, skina medalius, tai būna pasaulyje, kokiam, nežinau, gal užtenka kokiam 16-tukė, 10-tukė būti ir dar plus remėjai prisideda, jie iš to gyvena, jie namuose turbūt labai mažai būna, jie pastoja stovyklos, varžybos ir tai panašu, kad įmanoma turbūt.
bet šiuo metu, kalbant apie Lietuvą, tai bandysime, bandysime mes. Paskui papasakos. Tramini yra sunku. Ne pinigai neša laimę. Aš manau, kad, žinai, gali kalbėti apie pinigus ar ten ir panašiai faktas, kad jie padeda, bet iš tikrųjų svarbiausia turbūt pats džiaugsmas, kad tu gali daryti mylimą veiklą. Tai va tas veža, žinai. Ar ten tu gautum lemą, gal gerai būtų. Bet jeigu, šiaip darai, kas tau patinka ir tu nežiūri vieni pinigus, svarbu, kad galėtum įvykdėt istorinį dalyką. Dvi komandos iš Lietuvos atstovauja Lietuvą Europos čempionate. Kas gali būti geriau? Tas ir fainai ir yra. Pažiūrėsim, kaip seksis ir jeigu būsit, pavyzdžiui, labai labai aukštai, žiūrėkit, čia vėl atsiras kažkai remėjai, dar federacija, dar kažkas, dar ir viskas susideda iš to. Bet svarbiausia, turbūt viskas prasideda nuo čia. Nuo širdies. Viską atsakėjai, vaikiai. Tai vaikiai sportuojam. Bet žinai, dar reikia kartais ir kūrai pilti. Ir nesirūpinti tam tikrais dalykais, nes visai gali geresnį rezultatą pasiekti, kai tai koncentruojas tik tai tą savo vieną veiklą, o ne dar galbūt. Čia yra faktas, kad paplūdimio tinklinėje, jeigu nori tai sportuoti profesionaliai, Lietuvoje reikia turėti šalutinę kažkokią veiklą, kad kad galėtume. O kiek trunka paplūdimio tas visas sezonas, tarkim, jau to elito, arba ten, kas dalyvauja tam tarpe, challengeriuose, kada prasideda, kada užsibaigia? Reikia gerai pasakė, turbūt visus metus, nes visi labai anksti išvažiuoja į stovyklas, tada po stovyklų į varžybas, o varžybos gal prasideda birželio kokį mėnesį, jeigu ne anksčiau. Ten jau ten kažkur šimtuose kraštuose. Panašiai kaip tenise ar ten kažkur tai krepšinį irgi žaidi ištisus metus, ten kokį mėnesį pusantro turbūt turi tą pauzę tokią tarp sezonį ir paskui vėl važiuoja. Paskui vėl prasideda pasiruošimą. Pas mus yra, kad mes ten kokį tik birželį, gegužį išvažiuojame varžybas pirmas, o kiti būna jau ten labai anksti tą daro. Tai. O iki kokio amžiaus galima sportuoti šitą sportą? Aš dabar galvoju. Man jau neužilga bus. Susidomėjai. Aš jau turėčiau baigti krepšininko karjerą. Aš galiu pasakyti, man 37, aš dar sportuoju. Aš ką tik pradėjau. Tam lygyje žaisti. Tai va. Man 39 ir aš nesportuoju. Kaip man jaustis dabar? Čia kokiam klube, nežinai, tokiu, kur prie apskritos darbos. Aš esu jaunas ir... Iš tikrųjų labai asmeniškai viskas. Yra tikrai aukšto lygio sportininkų, kurie yra 40. Ir 40 subiški būna. Tai čia normalu. Ir elite yra jie. Lukauskis, krepšininkas, pažiūrėkit, kiam du jau. Ir vis dar su Wolf pasirašė, ar ne? Jo, bet čia mes kitą temą. Bet tiesiog įdomus dalykai. Tokia Amerikos žaidėja, tokia Walsh, kuri ir turi gal 4 ar 5 vaikus, jai va, gal panašiai kaip Erikos amžius, tu jau ir dar iki šiol žaidžiu. Wow, mamytė tokia. Bet tai jūsų, kaip čia, kai baigtumėt karjerą, norit būti treneris, ar ne, jaunąją kartą motivuoti, ar visiškai baigtumėt, ar nežinau, eitumėt į federaciją, pavyzdžiui? Aš planuojau šiuo metu tą daryti, nuo rudens. Turiu planų, ar vaikus, ar moteris, ar vyrus. Dar prieš vaikučius treniravau moterų grupelę. Tai turiu visai patiko, bet labai mielai, labai norėčiau pereiti prie vaikučių. Tokia yra maža svajonė, tai manau, kad ją ir išsipildysiu. Čia tokia kaip ir šalutinė ta veikla, ar ne, kuri, kaip sakai, bet ir šalutinė, bet ir to pačiu ta pati. Jo, savo išleisiu darželius, savo eisiu kitą vaikus. Ugdys čempionų kartą, taip. O reikia ne? Ne, aš kažkaip nežinau. Man patinka treniruoti, patinka stovyklose, ypač stovyklų, kur tas yra toksai trumpalaikis gal. Toksai, bet šiaip ne, man nepatinka. Man nepatinka žiūrėti, kaip kiti sportuoja, aš noriu, aš patirtie. O tai dabar kaip jūs treniruojatės? Tai baigsim, nors dabar jau vakaras, bet dar prie balto tilto turėtų būti laisvos vietos ir vakare galima Apšvietimas geras. Jo, apšvietimas geras. Tai, kad, pavyzdžiui, vyktų pasiruošimas arba treniruotės, tai jūsų dviejų užtenka, reikia dar dviejų priešininkių. Mes šiaip svariu, galima pamėginti, atmušinėti kažką tenais. Aš sukoja gal. Tu sukoja. Su bet kuo, paplūdimio tinklininkė. Ir kojų yra paplūdimio tinklininkė. Jo, čia Brazilijai gal daugiau ten.
Kaip jūs treniruojatės? Kas vyksta? Pabėgiojat, apšilimai kažkokie, ten fizinis, ar tiesiog žaidžiat? Mušinėtas tą kamalį. Kaip vyksta pasiruošimas? Viskas įeina. Yra kažkokie deriniai, treneris. Kaip vat, tiem žmonėm, kurie galbūt nėra tiek įnykę į šitą sporto šaką, ko reikia, kad būtumėt pasiruošusios? Turi treneriuką kokį? Ar esat jūs? Aš turiu, taip, Paulių Matulį. Labai geras treneris. Bet jisai ir skris kartu, kad taip, patarinės, taip. Kokius derinius daryti. Supratau. Taip, paplūdimio tinklinėje yra tas trenerio vaidmuo, yra daugiau treniruotėse gal ir po varžybų ar prieš varžybas, per varžybas tu negali turėti. Bent jau girdėjau kalbas, kad nori įvesti trenerį į komandą, kad varžybų metu jisai sėdėtų ant suoliuko. Bet jo, svarbiausia yra, treneris tikrai reikalingas. O galima iš tikrųjų tik tai mes dviese ir treneris treniruotis. Tikrai galima kokybiškas treniruotės padaryti, bet mes treniruojame su dar dviem merginom dažniausiai, kai būnu aš Lietuvoje. Tai o varžybų metu komunikacija labai svarbi tarp dviejų? Nu, tarkim, jūs kaip komandoje esate, ar nekalba, tiesiog žiūrit tas priešininkės ir vis. Ar ten rodot kažkokius, žinai, nugaros kėlintas derinys ten? Iš tikrųjų, labai svarbu ir mes tai mokomės, mūsų gal tokia viena silpnesnių. Kad nekalba? Tokia susikalbėjimas toksai, jo, yra sunku ir mes pažįstamos, bet aikštelėje gal ne tiek, kiek reikėtų ir ta komunikacija svarbi. Tai ir ypač turbūt įvertinus, kad kai kurios ten poros po 10 ir po 15 metų kartu žaidžia. Būtent ir net nekalba, jau jo žino, kas ką galvoja, kas kaip. Mūsų ypač komandai yra svarbu. Mes vis dar mokomės. Bet svarbu tap nauja pradžia, žinai, poros tokia čia viskas. Tik 10 metų, tai žinai, kai su žmona nei ten kalbi, neįdomu ten. O čia tokia vis tiek nauji jausmai, džiaugiesi dėl viens, dėl kito, dėl kiekvieno tokios mini, kaip čia pergalytės, nu, tai atneša daug džiaugsmo. Nu, smagu. Vertinus turbūt visą Lietuvos dabar tą lygį, ar ne, atsiranda daug jaunimo palyginus, ar ne, at Monika, kai jūs dar prieš tai žaidėt su Jeva, tai iš vis ten beveik galima sakyti, neturėdavot Lietuvos čempionatuose, net, man atrodo, kai kada net nevažiuodavot, ar ne, nes Lietuvos čempionatus? Jo, nes būdavo tiesiog, nu, bereikalingas reikalas, ar ne, o dabar tai ta konkurencija, nu, tokia atrodo tikrai nemažai yra ir ateina tas jaunimas, ne, neblogas irgi. Taip, jaunimo labai daug, iš tikrųjų, tiek jaunimo, tiek tų mėgėjų, kaip ir Erika minėjo, labai daug vyksta mėgėjų turnyrų. Mhm. Žiemą, vasarą, yra daug kas organizuoja ir tų vaikučių labai daug sportuojančių, tai labai labai smagu iš tikrųjų. Tikiuosi, kad esam prisidėjusios prie to tikrai kažkiek, kad tie vaikai eina, nori, sportuoja, domisi to, paplūdimio tinklinių būtent. Tai aš manau, kad tos skaičius tik didės ateityje. Faktas, kad didės. Ir tokie pasiekimai, kad jūs dalyvausite Europos čempionate ir galų gale transliacija, jeigu dar bus, tai žinai, kiekvienas toks parodymas, susitelkimas tam tikrų emocijų, na, jie įstringa atmintinė, ypač jaunimo, ir jie tada nori siekti pavyzdžių. Tai merginos, aš nežinau. Aš dar norėjau paklausti, Monika, kaip tik pasakojo apie tai, kad kai kurios ir sportininkų turi ir vaikų nemažai, ar ne, ir pati susilaukė atžalų, ir kaip tas grįžimas į sportą, nes, na, nėra lengvas dalykas, ar ne, padaryti tokią pertrauką ir paskui vėl grįždinėti, ir po kiek laiko tai įvyko? Po pirmo vaikelio, po 6 mėnesių grįžau, po antro, po 2 savaičių. O, prašau, man. Čia kaip visą laiką, pirmą vaiką, žinai, ten klausimą, aš šitas pats užaušiu. Ką jūs nematysite? O kiek ajukui dabar? 2 metai bus rugsėjo antrą dieną. Tai, nu, aišku, nebuvo lengva, nebuvo taip, kad iš karto aš ten jau fizinį ir taip toliau po biškį, su mažom pertraukėlėm, bet paskui jau įsivažiavau. Ir iki šiol, žinoma, nėra lengva tą daryti, nes reikalauja tikrai daug dėmesio. Ir į varžybas mes kartu keliaujam ir Erika gali pasakyti, kad visko būna, kiek išeina maksimaliai, stengiuosi keliauti su šeima. Mhm. Man pačiai ramiau. Tai Miuncheną irgi vešitės visą. Tai ir jie smagu pamatyti, ar ne, palaikymas? Jo, jau tiek apkeliavę visko, palaikymas. Jo, nes mergaitė bus 4 metai, tai yra reikalų iš tikrųjų, bet, kaip sako, aš godžiu kartais, kad tai laikina yra ir su kiekvienais metais vis lengviau bus. Tai. Šiaip mūsų komanda, mes mus mato dviese žaidžiant, bet už yra ir jos vyras, ir vaikai, ir seneliai, kurie tikrai padeda, ir mano šeima už nugaris tikrai tokia. Labai daug reikėjo įtraukti žmonių, kad galėčiau tą daryti, tai tiek seneliai, tikiuosi, auklėm, taip, tai.
Na, nerealiai, aš tai esu kaip čia užhypintas ir dabar tikrai lauksiu to pirmų varžybų su Ispanija. Jūs neturėkit jokio čia pressure, bet aš manau, kad yra tie, kurie pirmą kartą gal ir, nežinau, susipažino su paplūdimio tinkliniu arba pamatė šias nuostabias merginas, kurios atstovaus Lietuvai, tai nepamirškit palaikyti, nes palaikymas skatina toliau judėti ir galų gale taip kelia šitą nerealų sportą, kuris suteikia labai daug emocijų. Tai sėkmės, merginos. Ačiū. Ačiū. Pasimatysim tinklinio aikštelėje. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Išlydėjo mūsų mergičkas. Dabar pats metas, kaip ir visada, sporto bare aptarti įvykius, kurie buvo įdomus, kurie yra aktualūs. Ir pakalbėkim apie Vilniaus Žalgirį, kuriam deja, čempionų lyga baigėsi, bet, kaip ir tu pats sakei, prasidėjo Europos lyga. Jo, šiaip gerai visai baigėsi, vienas sužaidė namuose, tokia gera atmosfera buvo, šiaip reikia padėkoti fanams, tikrai nuostabu, kiek žinau, neteko pačiam lankytis šitam mačiam. Aš per YouTube žiūrėjau, nes jo. Taip susidėliojau, šiaip turėjau biletą nusipirkęs tą vipinį, bet ten viskas susimalė mane vieną, daug renginių, tai vis tiek važiuojant pasidedu aš ten ir girdisi. Jautėsi, ar ne? Girdisi, ta prasme, nu nerealiai, aš tai sakau, jam noriu kiekvienam tam sirgaliu iš pietinio uždėti medalį, nes na, jų atmosfera yra kažkas, turėtų pasimokyti turbūt ir krepšinio fanų klubai ir šiaip tai tiesiog yra labai graži šventė. Ir tos varžybos visai taip, geros taip. Buvo. Rungtynės buvo neblogas, nes tikrai, taip sakykim, Žalgiris pirmam kėlinį, nu tikrai buvo momentų, kai galėjo, nežinau, po pirmo kėlinio, jeigu taip jau tikrai sėkmingai viskas susiklostų, po pirmo kėlinio 2-0 galėjo net 3-0 realiai pirmauti. Tad dar dviejų tik reikia ir viskas, žinai. Jo, ir tada jau toks vis tiek, žinai, psichologinis taip. Tas momentas. Aišku, aš vis tiek tas rungtynės ir ypač tą pirmą kėlinį žiūrėdamas ir kai įmušė Žalgiris vieną įvartį ir jau buvo netoli to antro, tai taip vis tiek tada pradėjau galvot, nu kodėl reikėjo tuose toj Norvegijoje tokių porą, tų nesamoningų tų įvarčių prasileisti. Nu būtų, kad ir 3-0, ir žinant, kad Glimtas nu, vis tiek tokia labai namų komanda, tai vis tiek, va, 3-0, ar ne, nu tai kad ir tu po pirmo kėlinio pirmavai 1-0, nu dar ne viskas baigta, dar toksai išeini, įsimušk tą vieną ir dar ir įsiveliai kažkokie, nu bet čia jau kas buvo, tas buvo. Čia jau istorija. Taip, bet kokia atveju. O ta man tai ten ta raudonas kortelės epizodas buvo toks šiek tiek keistas. Bet ten buvo jo, dėl VAR technologijos iš pradžių teisėjas paskyrė 11. Jo, ir jeigu baudinys, tai kaip ir tuomet dabar pagal dabartinis futbolo taisyklės, nu realiai nebaudžia trigubai, nes ta triguba bausmė tai yra, jeigu tu duodi 11 metrų baudininkas, yra ten 95%, kad įvartis, jeigu dar duodi raudoną kortelę, tai jau už dar lieki be žaidėjo, triguba bausmė yra dar tuo, kad ta žaidėjas dar kitą mačą automatiškai praleidžia, nu tai tokia jau, ir jeigu baudinys, tai jau per didelė bausmė, bet kadangi pažiūrėjo, kad pražanga buvo dar šiek tiek prieš baudos aikštelę, jo, tai reiškia, kad tokiu atveju jau tada viena ta bausmė nebegalioja, baudinio nebėra, tai reiškia, tu turi rodyti raudoną kortelę už paskutinės vilties pražangą. Bet čia grinai paskutinės vilties, ar ne? Jis kaip ir žaidė į kamuolį, bet jo, bet taip, bet kaip ir čia jau nežiūri, ar tu traumavai žaidėjai ar ne, tiesiog tu žaidėjai, kaip sakant, į kamuolį, kad ir va, kaip tu sakai, bet tai yra paskutinės vilties pražanga, išėjimas viens prieš vieną, na ir taip yra traktuojama, tai šiek tiek gaila ir mes dar net ir galvojam, taip ar tas gal geriau būtų įvartį įmušę, nes dabar ir Mamičius kairio krašto gynėjas, kuris ir tikrai labai svarbus žaidėjas, negalė žaisti pirmo mačo su Bulgarijos Ledogorets klubu, kas yra jau irgi negerai. Tas pats Žoelis Bopesu, kuris išėjo į tą pačią poziciją, irgi gavo geltoną kortelį ir tai jam yra trečia geltono kortelė, o tris, kai surinki, irgi turi praleisti mačą. Tai du vienos pozicijos žaidėjai. Tai kas nu, vat įdomu, bus čia kažkokį reikės gal sprendimą skolintis priimti. Skolintis kažkokį. Skolintis jau nebegalinis registracija, bet kažką sugalvos Žalgirio treneriai. Bet Žalgirio gal ir tie du mačiai ir buvo viena iš pagrindinių turbūt gynėjų, ar ne? Kažkoks toks šiek tiek trūkumas arba klaidos. Ką tu išvelgtum? Taip, nes turbūt. Su poliais, man atrodo, viskas ten okay. Jie tokie bėgantys, greiti, pasiemo, driblinguoja kamą. Ta prasme, atrodo, kad visiškai tokie kaip žiūrėtum, žinai, ten čempionų lygos kažkokios varžybas, bent jau buvo ten prieš Švedijos klubą, kai žaidė.
Sutinku su tavim iš esmės. Su Norvegais, kai ten 5-0, tai toks atrodo tokias klaidas, kur... Bet tokias aš gal sakyčiau visą komandą, aš kažkiek mes išskyrėm ir praeitoj laidoj, kad ten ir Žuelis Bopesu daug tokių nesąmonių darė ir ten penktą įvartį gynėjai visiškai atsivežė, bet aš gal sakyčiau, kad tokia atrodė visa komanda tose tame pirmame mače labai psichologiškai kažkaip tai gal ne iki galo pasiruošusi, tą įvartį tokį praleido po baudinio ir tuomet kažkaip viskas taip sugriuvo, tai gynėjų klaidos faktas ir čia turbūt, kad teisinga pastaba, kad ta tokia silpniausia gal grandis Žalgirio komandoje, bet iš kitos pusės vėl, kai mes kalbėjom apie tai, kad per pirmuosius ten 4 mačus su Balkanija, su Malmo, Žalgiris praleido tik tai vieną įvartį per 4 mačus, tai vėl tada labai jau būtų taip ne visai gal ir teisinga ant tos gynėjų linijos dabar jau čia taip kipti. Tai pasižiūrėsim, dabar vėl laukia varžovas, Liudogorets klubas. Šiaip irgi geras klubas, turintis tikrai gerokai didesnį biudžetą nei Vilniaus Žalgiris, ten kelis kartus, ne tiek gal daug kartų kaip Malmo, bet irgi biudžetas tikrai irgi netoli link 10 kartų didesnis, tai bus tikrai irgi sudėtinga. Bet šiaip sakyčiau, kad irgi turi problemų, nes žaisdami irgi paskutinį mačą su Dinamo Zagrebo, 3 žaidėjai net gavo raudonas korteles, tai 3 žaidėjai tie patys nežais pirmo mačo, tai čia vat vėl Žalgiriui irgi toks savotiškas pliusas, kad ir Žalgirio žaidėjai praleidžia, bet ir jų žaidėjai. Mhm. 2017 paskutinį kartą žaidė su šia komanda, vienintelį ir paskutinį kol kas iki šiol, bet na, tai reiškia, kad irgi jau toks pažįstamas pakankamai varžovas. Yra... Kur pirmos varžybos? Pirmos rungtynės bus Bulgarijoje, atsakomasis mačas Lietuvoje, tai vat, svarbu vėl tą pirmą mačą, kad nebūtų jisai toks, kaip buvo Norvegijoje. Bet šiaip atsiminimai man iš tų 2017 tokie skaudus, nes tada Žalgiris namie pirmą mačą laimėjo 2-1. Ir kaip ir viskas klostėsi labai gerai po to, kai išvyko į žalgiriečiai pirmi įmušė, 1-0 pirmavo ir jau bendras rezultatas buvo jau 3-1 Žalgirio naudai ir po pirmo kėlinio rezultatas buvo Bulgarijoje 1-1 ir realiai dar tuomet galiojo ta išvykos taisyklė įvarčio, tai realiai, jeigu Žalgiris būtų įmušęs antrą kartą per antrą kėlinį, tai varžovams būtų reikėjo mušti 3 kartus, ten net 2 įvarčių nebūtų užtekę, tai vat toks šansas iš esmės po 3 kėlinių Žalgiris buvo labai labai geroj situacijai, kad praeiti tą varžovą, nors tuo metu irgi jisai buvo ten labai turtingas ir tikrai daug gerų žaidėjų ir dabar ten yra tų tikrai žaidėjų, kuriuos verta atkreipti dėmesį ir ten Bulgarijos rinktinis realiai lyderis žaidžia, tai tikrai yra įdomių žaidėjų, yra brazilų įvairių ir taip toliau, komanda, kurioje dar netaip seniai ir Valdas Dambrauskas dirbo vyriausių trenerių, tai tikrai jie ten yra istorinis klubas tik tuo, kad jie yra vienintelė komanda Europoje, kuri sugebėjo, kai pateko į aukščiausią lygą Bulgarijos, iš karto tapo čempionais ir čia buvo prieš, dabar bijau sumeluoti, ar prieš 11, ar prieš jau 12 metų, ir jie yra ištisai čempionai Bulgarijos, dar nieks nėra įsiterpę, kiekvienais metais jie tampa tais čempionais. Tai tikrai, kai tokį biudžetą turi, gal viskas paprasčiau. Įdomu, kokią biudžetą antrų, trečių vietų, žinai, komandų. Nu, didesni nei Žalgirio irgi, didesnė, ten yra tų tokių konkurentų, netokie rimti jie. Irgi aišku, bet šiaip nėra taip paprasta, nėra, kad ten 20 taškų laimėtų tą čempionatą. Bet Žalgirio situacija finansinė irgi keičiasi, žinai, su tokiom vat, varžybom, su tokiu dėmesiu galų galia, tai aš manau, kitą sezoną vėlgi tas skaičiukų rodmenis pasikėlas ir lyginant, tarkim, Vien tik žiūrovų. Jo, Lietuvos futbolo čempionatą, tai jie atitrūks nuo kitų komandų gan stipriai. Čia bus kaip Kauno Žalgiris, žinai, su LKL, su biudžetu, kuris skiriasi ženkliai nuo kitų. Taip pat bus ir futbolo, ar ne, lygoje tai... Vilniaus Žalgiris, kuris na, tikrai bus stipresnis finansiškai. Taip, Lietuvoje taip yra iš principo, jeigu tu laimi čempionatą, tu automatiškai gauni tos čempionų lygos pinigus, dar dabartiniai situacijai, jeigu ten praeini, tarkim, pirmą etapą, vėl ten tų pinigų gerokai daugiau ir visais laikais tai būdavo Lietuvoje, jeigu pažiūrėsi istoriškai, yra gerokai, visi sako, kad kitose šalyse yra sunkiau apginti titulą negu iškovoti, tai Lietuvoje yra apginti visą laiką lengviau, nes buvo laikotarpis, kai ten FBK Kaunas nešė vieną po kito, tada buvo atėjęs Ekranas, irgi ten 5 ar 6 sezonus iš eilės laimėdavo, tada buvo vėl Žalgirio era, tada buvo 3 sezonai, kai Sūduva laimėjo 3 metus iš eilės, dabar vat vėl Žalgiris ir panašu, kad aišku, su šių metų tais tokiais pasiekimais ir žinant, kad matant, kad ten Sūduva nieko nenuveikė Europai, Panevėžys nieko, Kauno Žalgiris nieko, tai iš esmės Žalgirio tikrai tas atotrūkis bus gerokai didesnis ir aš manau, kad čia dabar
Na, jeigu dar, tarkim, tu kitais metais vėl patektum į tos grupės, jeigu dar grupėse, mes matom, kad Žalgiris, na, jeigu tu suglimtų namie, gali sužaisti, tarkim, okay, gal jiems ten nebūtina ta buvo pergalė, sakykim, to, po to pirmo mačo jo netaip draskėsi, bet aš manau, kad vis tiek tu galėsi sužaisti, galėsi laimėti, galėsi lygiosim sužaisti, o vien tik tai jau tie pasiekimai, kiekvienas yra įvertinamas tose grupių turnyruose, tikrai nemaža pinigų suma, tai tu ten dar gali dar kokį milijoną, pusantro gali drąsiai užsidirbti vien tik iš UEFA, o dar vertinant tai, kad tu turėsi dar 3 soldautus, tikrai, ką mes matome akivaizdu, tai va čia vėl blogybė yra, kad turėtumėm 15 tūkstančių stadioną, tai tu parduok po 20 eurų ir tu paskaičiuok jau 300 tūkstantėlių įkvensą. Skaičiuoju. Gerai, tai futbolas įdomus, smagu, kad tokį hype'ą sukuria ir tie, kurie galbūt anksčiau nesidomėjo, dabar grįžta, mato ir palaiko. Tik tai kuo daugiau būtų tokių fainų akimirkų visiems. Ir ko gero reikia dar paminėti apie Lietuvos rinktinę, kuri ruošiasi krepšinio čempionatui. Rugsėjo 1 mes Katleris, aš Edgaras ir Evaldas. Jau laukia, ar ne? Ir Delfis man kaip tik skambino čia kažkada. Sako, Jonai, gal kaip tik galėsi padaryti reportažėlių čia vis tiek į sporto barą. Nu, aš sakau, gal pirmą dieną ir galiu, sakau, vėliau vis tiek. Paskui neskau, kokia forma bus, ar ne? Įtemptas grafikas, sakau, daug čia tų varžybų, žinai, čia bijau prisižadėti. Paskui jau gali būti praval turas, žinai. Ne, tai sakau, pirmą bus sporto, o paskui bus baras. Tai žinai, kad pateisint sporto baro laidą, taip ir reikia. Pirmą sporto, žinai, pirmą dieną. Svarbu, kad neapsiverstų. Tai sižetų galiu normalių pririnkti ir, žinai, gal... Tiesiog viskas bus transliuojama iš Kelno. Tiesiog kamerą laikysiu ir viskas. Aš tave bandysiu kalbinti, tu blėpėsi per Zoom. O tu būsi pat? Aš ne, aš čia dirbsiu. Ai, čia. Irgi darysim laidas, supratau. Reikės dirbti. Tai... Bet šiaip laukiu irgi to Europos čempionato. Įdomu bus tikrai ir tie mačai, kosminiai, ten pati pradžia, slovėnai, prancūzai, taip toliau. Tai va, tai pirmus tris tikrai... mes ir turim bilietus. Tai va, bus žiauriai įdomu, tikrai aš manau ir geras čempionatas ir dabar jau bus smagu po truputį, vat, čia tie du mačiai mes su Suomiais dabar ar ne, Kaune vakar, šiandien Vilniuj, tai tie visi dalykai yra smagu, jau Valančiūnas, Sabonis jungiasi. Taip, jau gali matyti tą tokį paveikslą. Daugmaž, kaip čia viskas atrodys. Na ir smagu, kad Brazdeikis tikrai atrodo įspūdingai ir toliau ir matom, kad tikrai turbūt, kad bus įdomu stebėti ir Eurolygoje į visą sezoną Žalgirį. Ir tikiuosi, kad bus įdomu, dar bus įdomiau stebėti su tom topiniam komandom, kaip vat, atrodys jisai, kartu su jau, kai viskas oficialiai įsilies ir Valančiūnas ir Sabonis, dar pradžia vis tiek nėra lengva, bet po to, kai įsilies, tai bus tikrai įdomu stebėti. Ir šiaip visai taip pozityviai žiūriu į tą rinktinės, tą ateitį, kaip sakant, yra Jokubaitis, yra Grigonis atsigaunantis, nu, tokių neblogų ženklų yra. Kur bet aš vadarėjau Ispaniją prieš Graikiją. Na ir matėjai Džanį. Antetokumbo, kaip NBA, žinai, kiek jis ten žaidė, gal 20 minučių, 31 taškas, 10 atkovotų kamuolių. Ir žinai, kaip sako, ten Europos krepšinėje viskas kitaip, ten nu, mažiau taškų būtų. Nu, seniuką, atrodo jisai tiesiog, nu, neįmanoma užginti, žinai. Nu, bus įdomu oficialiai su rungtynėse, nežinai, dabar tam laisvojoje aikštėje, jisai ten bėga, ta Janis dėlioja ten per galvas, tai faktas, atrodo įspūdingai, bet aš atsimenu tų sezonų, tų net ne sezono, tų tokių turnyrų, kur FIBOS taisyklėse jam nelabai lipdavo, aišku, jis dabar tą metimą pagerinęs, kas anksčiau būdavo, jį labai, nuo jo labai atsitraukdavo, dabar jis jau pagerinęs kažkiek tą metimą, tai gal negali tai visiškai atsitraukti, nes visiek čia ta FIBOS aikštelė yra mažesnė taip. Negu NBA. Taisyklės kitokios, tu gali zoną gintis, taip toliau, žinai, tokių dalykų. Tai vėl, kai tu turi ten tą patį Kalatį, Janį, kai anksčiau, kai jie būdavo iš vis nemetantis realiai, tai tu atsitrauki truputį ir, žinai, tad dar labiau sukoncentruoji. Nu ir žiūrėsim, nu, išleisim Sabonį su Valančiūnu. Man tai Ispanai nėra kaip jisai ten iš viso baisu lips. Dabar, nes gazoliukai nebėra, tai ir jaučiasi tas. Tai vat graikai, slovėnai, prancūzai. Serbai gal dar, prancūzai, nu, serbai palaukas, o Teodosičiaus nepaėmė serbai. Jo, nežinau, tenais. Nu vis tiek, jau turim 5 metai. Nu bet vis tiek nesąmonė, čia Pesičiaus bairiai. Nu. Jasikevičius apie Pesičių irgi galėtų. O, yra pasisakęs, daug turi irgi tai istorijų, tai va. Tai manau, kad šiandien tiek, ačiū, kad pabuvot ir būnat su sporto baru. Galite dabar jau lėkti tikrą barą, o mes susigirdėsim ir pasimatysim su jumis kitą ketvirtadienį 20 val. Per Delfį. Ačiū ir iki. Čiau. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.